Diena, su Dovydas Gedrimas pristatysiu projektą klinikinės elektros stimuliacijos svarba kineziterapijoje ir reabilitacijoje. Šis projektas yra finansuojamas Erasmus Plus mokymų programos ir jo esmė yra kineziterapeutams ir reabilitacijos specialistams pristatymas konkretizuotos sistemizuotos medžiagos apie elektros stimuliaciją. Projekto partneriai. Tai Turkijoje yra Pamukkale's universitetas. Šis universitetas yra pagrindinis ir kuruojantis universitetas šį projektą. Toliau Hatay Mustafa Kemal universitetas, Baškento universitetas, Süleyman Demirel universitetas ir Burdur Mehmet Akif Ersoy universitetas. Taip pat iš Rumunijos atstovai yra Krajovos universitete ir Lietuvoje šį projektą atstovauja Šiaulių valstybinė kolegija. Taip pat šio projekto partneriai yra Turkijos, Rumunijos, Lietuvos ir Estijos kineziterapijos draugijos. Taigi pradedame pirmąjį modulį - sveikų ir denervuotų raumenų fiziologija. Ir pirmas poskyris, pirmoji paskaita yra apie sveikų raumenų fiziologiją. Tai šią medžiagą parengė Krajovos universiteto Rumunijoje esančio fizinio lavinimo ir sporto fakulteto kineziterapijos ir sporto medicinos katedros asistentė profesorė Ilė Eva. Na ir pristatau ir įgarsinu aš, Šiaulių valstybinės kolegijos lektorius Dovydas Gedrimas. Tai gera raumenų fizinė būklė yra būtina daugeliui užsiėmimų, nuo įprastų kasdienių judesių, kaip vaikščiojimas ir daiktų kilnojimas, iki ankstyvesnės veiklos, tokios kaip mankšta ir sportas. Tai šiame skyriuje aptarsime pagrindinius geros raumenų fizinės būklės principus, tarp kurių yra raumenų susitraukimas, kaip vyksta jisai, energijos apykaita raumenyse ir pati raumenų funkcija. Tai kiekvienas raumuo atlieka tam tikrą funkciją ir pasižymi tik jam būdingomis savybėmis, pasireiškiančiomis ankstyvojoje vystymosi stadijoje. Kiekvieno raumens anatominė struktūra, tai forma, erdvinė padėtis, raumeninių skaidulų kryptis bei jo jungtis yra tam tikrų sausgyslių, kaulų ir aponeurozių visam gyvenimui susiformuoja vystymosi stadijoje ir toliau jau jas galima tik lavinti. Visos šios raumenų ypatybės lemia įspūdingą žmogaus judesių tikslumą bei įvairovę. Tai tiek yra nepaprastai didelis centrinės nervų sistemos valdymo galimybės ir tiek pačio judamojo aparato valdymo galimybės, kurias riboja tik tai su koordinacijos ir pusiausvyros procesai ir judesių sujungimas į vieną vientisą judesį. Raumuo kaip paskutinis bendrasis ruožas Sherringtono motorinio valdymo modelyje yra galutinis sudėtingas neurologinių procesų grandinės vykdymo organas. Tai vienaip ar kitaip judesiai nervuojami yra galvos smegenyse ir jau kaip įgyvendinamas rezultatas, tai yra judesys, kurį mes atliekame. Raumeninis audinys kaip endokrininių signalų molekulių šaltinis, tai svarbu paminėti, kad ilgą laiką raumenynas buvo laikomas tik kaip motorinės griaučių raumenų sistemos dalis, bet ilgainiui nustatyta, kad raumeninis audinys iš tikrųjų turi ir atlieka ir svarbias endokrininės funkcijas žmogaus organizme. Bet ir bendrai taip pat šios funkcijos yra palaikymas kūno laikysenos, generuoja galią bei jėgą atliekant valingus judesius, palaiko nevalingus veiksmus kaip kvėpavimas ir refleksų reakcijos, gamina įvairias molekules miokinus, atsakingus už kitus fiziologinius reiškinius raumenų susitraukime. Todėl skeleto raumenys yra laikomi endokrininiu organu. Tai šitas toks faktas iš tikrųjų yra labai svarbus. Skeleto raumenys yra atsakingi už valingus judesius ir yra valdomi sąmoningai. Skeleto raumenys sudaro raumeninis audinys, kuris susitraukia ir generuoja jėgą. Būtent susitraukti gali
skersaruožis raumeninis audinys, kuris ir sudaro pagrindinę gydomojo aparato raumenų struktūrą. Priešingai nei lygieji raumenys, kurie yra daugiau vidaus organų, kraujagyslių sienelėse, negali būti įtraukiami valingai ir jų funkcija nuo mūsų valios nepriklauso. Jie daugiau užtikrina vidaus kūno vidinės terpės, homeostazės ir bendrai gyvybinių funkcijų palaikymą. Skeleto raumenis sudaro keli raumeninių skaidulų pluoštai, kurių kiekvienas sudaro miofibrilės, susidedančios iš sarkomerų, mažiausių struktūrinių miofibrilės vienetų. Sarkomeruose būtent ir yra tos smulkiosios struktūros, tai yra aktino ir miozino siūlai, kurie susikabindami tarpusavyje, sąveikaudami vienas su kitu, būtent ir sutraukia raumenis, leidžia atlikti tą valingą susitraukimų funkcijai. Tai prisijungdamas kūnas prie miozino, būtent ir išgauna raumens susitraukimą. Skaidulos tai miofibrilių pluoštai sudarantis raumeninį audinį ir būtent tos skaidulos išsidėsto per visą raumens pilvelį ir taip formuoja patį raumenį. Skeleto raumenys yra gausiai vaskuliarizuoti, turi gerą kraujotaką, yra inervuoti, juose yra metabolinio ir reguliuojančio mechanizmo dalių, būtinų veiksmingam energijos išskyrimui ir ląstelės homeostazei. Tęsiant apie raumenų struktūrą, tai struktūrinės ir funkcinės skeleto raumenų ypatybės galima suskirstyti į 3 pagrindinius raumenų susitraukimą lemiančius veiksnius. Tai pirmasis yra neuroraumeninė jungtis, neuroraumeninė sinapsinė jungtis tarp neuronų ir raumens. Tai struktūriškai yra motorinis nervas, jungiasi prie raumens pilvelio, toje jungtinėje ir susiformuoja neuroraumeninė sinapsė, per kurią signalas bus perduodamas į raumenį. Tada antrasis komponentas tai yra elektrocheminio ryšio mechanizmas. Tai procesas, kai elektrinis signalas keliauja iš nervo į raumenį ir kuris yra būtinas sukelti mechaninį susitraukimą. Tai būtent sinapsinė jungtis, per kurią sinapsę tas signalas ir yra perduodamas raumeniui susitraukti. Ir trečiasis komponentas tai yra sarkomeras, už jėgos išvystymą atsakingas kontraktinis vienetas. Tai būtent čia ir prisitvirtinęs nervinės šaknelės būtent sužadina sarkomero susitraukimą ir išgaunamas pačio raumens, tuomet jau susitraukimas ir funkcija. Svarbu paminėti, kad bet kurio iš šių struktūrinių vienetų pažaida ar sutrikimas gali lemti raumenų silpnumą ir jų funkcijos. Skeleto raumenų išsidėstymas nusakomas raumenų skaidulomis, tai dar vadinomis miofibrilėmis arba raumenų ląstelėmis ir jų jungiamaisiais audiniais. Raumenų skaidulos yra nukreiptos lygiagrečiai raumens išvystomos jėgos linijai ir prisideda prie bendros raumenų jėgos ir funkcijos. Vidinė raumenų siūlelė, tai yra tų miofilamentų struktūra, lemia raumens susitraukimo savybės. Pagrindinis šios struktūros vienetas yra sarkomeras, apie kurį jau paminėjau, kurį sudaro persiklojantis storasis siūlelis miozinas ir plonasis siūlelis aktinas. Tai šitie siūleliai kartu vienas su kitu susijungdami ir išgauna raumens susitraukimą. Sarkomeras susideda iš išilgai skaidulos persidengiančių segmentų, todėl žiūrint mikroskopu susidaro skersaruožis vaizdas. Dėl to būtent šitie raumenys ir vadinami skersaruožiai raumenys. Apie raumenų tipus taip pat svarbu paminėti, tai kapiliarų tinklo tankumo skirtumai lemia raumeninių skaidulų medžiagų apykaitos ir ištvermingumo skirtumus. Tai pagrinde yra 2 tipai. Pirmas ir antras tipas ir antras dar skaidomas į kelis pogrupius. Tai pirmasis tipas tai yra pirmojo tipo skaidulos, susitraukia lėčiau, jos gamina energiją iš deguonies ir yra ištvermingos. Tai yra, jos yra lėtos, lėtai susitraukiančios ir dar kitaip galima pavadinti atsparios nuovargiui. Tai jos yra labai ištvermingos, gali tą susitraukimą išlaikyti ilgą laiką.
Antro tipo skaidulos yra skaidomos į antrą A ir antrą B, arba kartais jis vadinamas antrasis X tipas. Tai antro tipo skaidulos susitraukia greičiau ir pasižymė didelė jėga. Šita jėga yra daug didesnė negu pirmojo tipo skaidulų, tačiau yra netokios ištvermingos. Tai arba kitaip dar galima pasakyti, netokios atsparios nuovargiai, jos daug greičiau pavargsta. Antro A tipo skaidulos yra tarpinės pirmo ir antro X tipo skaidulų variantas. Na ir antrasis X arba tas antrasis B tipas skaidulos taip pat sparčiai gamina glikotinę energiją, jos greitai susitraukia, bet ir greičiausiai iš visų tipų nuvargsta, jie yra mažiausiai atsparios nuovargiai. Tai antrasis A toks tarpinis variantas tarp tų pirmųjų ištvermingųjų ir nenuvargstančių ir tarp antro B arba antro X tipo labai didelę jėgą generuojančių, bet ir greit pavargstančių skaidulų. Raumeninių skaidulų perskirstymas lemia ir daugybė veiksnių. Žmogaus amžius, lytis, patirtas fizinis aktyvumas, bendrai fizinės veiklos, kuriomis žmogus užsiima. Raumeninio audinio ląsteliniai komponentai, tai raumeninį audinį sudaro daugiau kitų svarbių ląstelinių komponentų. Pavyzdžiui, transversiniai vamzdeliai, sarkoplazminis tinklas ir mitochondrijos. Transversiniai vamzdeliai tai sarkolemos įlinkimai siekiantis raumenų skaidulų gilumą. Pagrindinė jų funkcija pernešti neuroraumeninėje sinapsėje išvystytą veikimo potencialą į raumenį ir į raumeninį audinį ir pradėti raumenų susitraukimą. Transversiniai vamzdeliai taip pat užtikrina, kad veikimo potencialas į visas raumeninio audinio dalis patektų tolygiai. Tai struktūra, kuri užtikrina, kad tas sinapsės perduodama iš nervo atkeliavęs signalas kokybiškai tolygiai pasiskirstytų per visą raumeninį audinį. Sarkoplazminis tinklas tai specialiosios paskirties endoplazminis tinklas atsakingas už kalcio jonų, kurie yra būtini raumenų susitraukimui, kaupimą ir išskyrimą. Ir raumeninėse skaidulose mitochondrijos, tai raumeninėse skaidulose esančios mitochondrijos gamina adenozino trifosfatą, tai pagrindinė raumenų maistinė medžiaga, energinė medžiaga, kur yra būtina aerobiniam raumenų susitraukimui. Raumeninių skaidulų aktyvavimas. Tai kaip viskas vyksta. Tai matom raumeninių skaidulų stimuliavinimas, tai atkeliauja impulsas į raumeninį audinį. Tuomet transversiniais vamzdeliais keliauja veikimo potencialas, tada skatinamas kalcio jonų išskirimas į sarkoplazmą, kaip ir prieš tai skaidrėje minėta, kad kalcis labai svarbus raumens susitraukimui. Kalcio jonai prisijungia prie reguliacinių baltymų, troponino ir tropomiozino. Tuomet vyksta aktino ir miozino siūlelių susijungimas ir tai lemia, kad išvystoma jėga, tai raumuo susitraukia. Ir tuomet vyksta stimuliacijos pabaiga išgavus raumenų susitraukimą. Po jo sarkoplazminis tinklas rezorbuoja kalcio jonus, kalcis keliauja iš raumeninės skaidulos, jinai gali atsipalaiduoti ir tuomet susitraukimas gali prasidėti iš naujo. Tai raumeniniai baltymai, tai svarbu paminėti, kad pavienės raumeninės skaidulos daugiausia sudaro baltymai, o tiksliau susitraukiantis raumenų baltymai, tai aktinas ir miozinas minėti jau. Reguliaciniai baltymai tokie kaip troponinas ir tropomiozinas ir citoskeleto baltymai, tai yra titinas ir nebulinas, kurie bendrai sudaro apie 80% skaidulos svorio. Likę 8% yra sarkoplazma, kurią sudaro įvairios organelės, kaip mitochondrijos, sarkoplazminis tinklas, transversiniai vamzdeliai bei kitos medžiagos, kaip glikogenas ir mioglobinas. Raumeninių skaidulų miofibrilės išskirstytos į paskirus ruožus, vadinamus sarkomerais, kurie yra skeleto raumenų kontraktinis vienetas. Sarkomerus sudaro du pagrindiniai siūleliai – miofilamentai, aktinas ir miozinas, tai šiandien jau jie daug paminėti. Aktino siūleliai yra ploni ir išsidėstę į persipinančią struktūrą, o miozino siūlai turi galvutes, jie yra storesni, sąveikauja su aktinu išvystančias jėgą ir judesį.
Be aktino ir miozino sarkomerijai ir sarkoplazmoje esama daug ir kitų baltymų prisidedančių prie skeleto raumenų funkcijos palaikymo, tarp kurių būtų citoskeleto, elektrocheminį ryšį, energijos išskyrimo bei jėgos bei galios išvystymą palaikantys baltymai. Kapiliarų tinklas perneša deguonį į raumenines skaidulas, kas ypač svarbu lėtai susitraukiančiams skaiduloms, kad joms netrūktų maisto medžiagų. Mioglobinas palengvina deguonies pernešimą iš kapiliarų į mitochondriją lėtai susitraukiančiose raumenyse. Treniruojantis įmanoma persisverti labiau link lėtai susitraukiančių skaidulų ir pagerinti taip ištvermę. Taip pat svarbu ir terminologija, kuri bus naudojama ir vėliau, tai kalbant apie raumenų energijos išvystymo tipus, tai antagonistinis raumens įsitraukimas arba raumuo antagonistas, tai yra tas, kuris atlieka valingą judesį, norimą judesį. Antagonistas arba antagonistinis įsitraukimas tai raumuo, kuris priešinasi judesiui, bando jį sustabdyti. Kaip pavyzdys, lenkiant alkūnę, tiksliau susitraukia dvigalvis žasto raumuo, bet priešingoje pusėje antagonistiškai veikia, atsipalaiduoja ir kontroliuoja judesį, tai trigalvis žasto raumuo. Sinerginis raumuo arba raumuo sinergistas, tai papildo kitą judesį, veikia išvien su sinergistais, su agonistais. Tai kaip pavyzdys, tą pačią alkūnę lenkiant dvigalvis žasto, kaip ir galima sakyti, pagrindinis raumuo, atlieka savo funkciją, bet jam padeda tiek žastinis stiprinkulio raumenys. Ir stabilizuojantis raumuo, tai judėjimo kryptį labiau stabilizuojantis, tai užtikrinantis, kad judesys vyktų norima kryptimi ir amplitude raumenį. Atliekant tam tikrus judesius, raumenys susitraukia abiem susitraukimo tipais. Tiek izometriškai, kaip pavyzdys, susitraukiama, kai raumens susitraukimas vyksta, kai reikia stabilizuoti sąnarį, o dinaminis, koncentrinis ar ekscentrinis susitraukimas įvyksta kitame sąnaryje ar kūno segmente. Pratimai, kurių metu atliekami ekscentriniai raumenų judesiai, mažiau žeidžia raumenis ir slopina vėliau pasireiškiantį uždegiminį procesą. Bet svarbu paminėti, kad netinkamai atliekant ekscentrinius pratimus, būtent kai raumuo dirba ilgėdamas, gauna apkrovą ilgėdamas, tai tokie pratimai gali pažeisti raumenis. Širdies ir plaučių funkcijos reabilitacinį gydymą gaunantiems pacientams ekscentriniai pratimai gali labiau pasitarnauti tuo, kad jie atliekami mažiau aktyvuojant raumenis ir dėl to yra mažiau suvartojama energijos bei deguonies lyginant su koncentriniais pratimais. Ir kalbant apie raumenų veiklumą, tai adenozintrifosfato suvartojimo intensyvumo susitraukiant raumenims lemia daugybę veiksnių. Pavyzdžiui, tiek miozino galvučių skaičius, iš miozino galvučių suformuojamų skersinių tiltelių dalis, bei miozino galvučių atkibimų nuo aktino siūlelių greitis. Viskam reikia energijos. Žmogaus raumenyse pirmo tipo skaidulos suvartoja mažiausiai ATF, to adenozintrifosfato, po jų seka antro A tipo skaidulos, o antro X tipo skaidulos adenozintrifosfatos vartoja gausiausiai. Jos ir dirba trumpiausiai, bet tačiau generuoja didžiausią jėgą. Raumens jėga apibrėžiama kaip raumens per skerspjūvio ploto vienetą išvystoma jėga. Jie matuojamas raumens gebėjimas išvystyti jėgą santykinai savo dydžiui ir šis matmuo laikomas svarbiu kokybiniu raumens rodikliu. Aktino ir miozino skersinių tiltelių išvystymo jėga pernešama iš ilgai raumeninių skaidulų ir gretutiniams skaiduloms. Šis jėgos pernešimas turi įtakos judėjimui ir raumens įtempimui. Neuroraumeninė sinapsė atlieka labai reikšmingą vaidmenį sutraukiant raumenis ir palaikant sklandžią jų funkciją. Įvairiausi nervų ir raumenų sistemos sutrikimai, tarp kurių rastume sunkiąją miasteniją, Lambert-Eatono miasteninį sindromą ir šoninę amiotrofinę sklerozę, sueina į neuroraumeninės sinapsės funkcijos sutrikimą.
Pasireiškus šiems sutrikimams komunikacija tarp neuroraumeninės sinapsės motorinio neurono ir raumeninių skaidulų sutrikdoma, kas lemia raumenų silpnumą ir nuovargį. Taip pat svarbu paminėti, kad signalas gali ir atkeliauti iki nervinės neuroraumeninės sinapsės, tačiau per tą sinapsę signalas gali arba nepasiekti raumens, arba pasiekti jau nebe toks kokybiškas, nebe toks perduodama, nebe tokia tiksli, nebe tokia kokybiška informacija į raumens pilvelį. Tai dėl to tos neuroraumeninės sinapsės, šita struktūra, jos funkcija yra ypač svarbi raumenų funkcijai, susitraukimui ir būtent šios funkcijos, neuroraumeninės funkcijos sinapsės supratimas yra svarbus gydant įvairias prieš tai minėtas. Na ir lieka paminėti presinapsinį ir posinapsinį regionus ir patį sinapsinį plyšį. Tai presinapsinėme regione yra švano ląstelės, tai jos gaubia aksoną kaip koks dangalas, atlieka trofinę mitybinę funkciją, reguliuoja acetilcholino išskyrimą. Aksonas pats, jame yra gausu acetilcholiną kaupiančių sinapsinių pūslelių aktyvinamų išskyrimo metu. Būtent tos pūslelės ir keliauja į sinapsę. Signalas perduodamas būtent šiomis acetilcholino pūslelėmis. Na ir posinapsinis regionas, tai jame yra mitochondrijos, Golgio kompleksas, tarpiniai siūleliai, nikotininio acetilcholino receptorių telkiniai, nuo įtampos priklausomi natrio kanalai. Na ir padidinto ploto įlenkimai talpina ląstelines struktūras. Na ir sinapsinis plyšys, tai yra ta vieta, per kurią nervinis signalas ir yra perduodamas. Tai yra siauras tarpelis tarp presinapsinės ir posinapsinės membranų. Sinapsės pamatinė lamina, tai specializuota tarpląstelinė medžiaga ir sudėtinės dalys, tai gali būti laminas, kolagenas ir perlekanas. Tai būtent čia yra išvardyti ir baltymai, kurie yra sudedamosios dalys. Čia kaip ir skyriuose, kuriuose yra pagrindinė šios skyriaus informacija, yra pateikiami šaltiniai. Na ir čia matote visą komandą ir atstovus iš kiekvieno universiteto, kurie dalyvauja šiame projekte ir prisideda prie šio projekto įgyvendinimo. Tai ačiū už dėmesį.